Sveiki. Šiandien norėčiau Jums pristatyti naują gamintojo Ratiotek pinigų tikrinimo aparatą Saldu Smart Plus. Šis aparatas yra už puikią kainą ir taip pat gali ne tik skanuoti, bet ir skaičiuoti pinigus. Jis yra labai patogus naudoti, kadangi banknotus galima dėti bet kokia kryptimi. Jis parodo neseniai skanuoto banknoto vertę, taip pat kiek buvo nuskanuota ir kokios vertės. Taip rodo pasirinkus add-off funkciją, pakeitus funkciją į add-on, skaičiuotų bendrą sumą. Tai reiškia 50 eurų, 10 eurų ir bendra suma yra 60 eurų. Visus rezultatus nunulinti galima išjungimo mygtuku. Šis aparatas tikrina tris valiutas. Tai yra eurus, Didžiosios Britanijos svarus ir Čekijos kronas. Įspaudus ir ilgiau palaikius setup mygtuką, galima pasirinkti naudojimo būdus. Hold on funkcija, tai reiškia, kad nuskanavus pinigus, banknotas yra paliekamas aparate prilaikomas. Šią funkciją išjungus, pinigai yra išleidžiami iš aparato. Kita funkcija yra galima išjungti garsus. Tai išjungus garsus nebesigirdėtų tokio pipsėjimo. Taip pat šis aparatas yra nustatytas eko režimu 15 sekundžių, reiškia po 15 sekundžių ekranėlis užgęsta. Galima pasirinkti skirtingus. Tai yra 15 sekundžių, 30 sekundžių, 45 sekundės, minutė arba iš vis išjungti užmėgimo funkciją. Banknot funkcija. Jie pakeitus, banknotai gali išeiti per kitą pusę. Jungus hold on funkciją būtina yra pinigus ištraukti iš kitos pusės, kad taip užstringa aparatas. Šis aparatas veikia keliomis kalbomis, tai yra anglų, prancūzų, vokiečių, italų, ispanų ir žinoma angliškai. Šios kitos funkcijos šiam aparatui padeda būti labai efektyviu ir pritaikomu bet kurioje veikloje.